grybinoje vaizdyrišą. Čia yra Aivaras, tai yra naujasis mūsų epizodas. Tai va. O, Sima, čia mašiniukas, atvažiavom dabar į kaimą trumpam. Druskos bus tikrai mažai. O čia pizza. Turistinis įvaizdis. Atsikėliau, ne, tiesiog pabudino tėvai. Tai nieko nenaplovė, tiesiog užsidėjau rūbus kokius radau ir važiuojame vėl į Latviją. Va, Rūtis. Atvykam į Latviją. Keliaujam pasižiūrėti viską. Vyksta bėgimo varžybos, medalį žmonėm kabina. Mes taip praėjom per vidurį. Čia va, štai pilį pamenat kažkas iš epizodo ar ne? Jei pamenat, tai surasit kuris ir pakomentuokit komentaras. Pažiūrėsim, kas iš jūsų atsimenat. Been losing my focus like a thousand times before. Nu, čia vaizdai gerai, matinu, ta pilis, kur buvom, matosi. Tai neblogai, atrodo, tai neblogai. Čia išsigubdo pilis, skaitosi. Been waiting way too long, oh, oh, yeah, waiting just for somebody to love. Važiuodami dabar atgal, sustojame ties Bauskės pilimi, tai va, kai matote, ir atrodo būtent taip. Žinoma, pavyzdžiui, tokia kaip Rundelės palis jau šiandien nebedirba, tai nebespėsime, jau 8 valandas, tai trenksime link pamų pusės. Nu, pasirodome dabar viržas ir labai ten gražiai atrodo iš tikrųjų. Čia yra tasai pešiųjų tiltas per Šimenos ežerą, tas lygiausias tiltas pešiųjų, tai jo, dabar praeit dar praeisime. Jau žinoma po 10, bet visai nieko. O, Rūtis jau palaukia, tu barą jau. Krenta labai gražiai saulė iš tikrųjų. Einame apsipirkti ir varysime prie upės, po tai stinklinį viską. Pradukai, upė, aikštelė. Ir pudra. Ir lauželis. Iš nieko tiesiog vapsos istorinį gėlį. Nors prakaituot neprakaitavau, nieko lyg ir. Na, kepo hot dogai. Olė. Waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile. Daug gulėjau, daug ilsėjausi ir man patiko, asmeniškai man tikrai patiko. Obalėjau gerai, rupučio mėno, judame į priekį toliau. Ai, gerai, čia dar kažkur turi būti bulvių. Čia jau, aišku, viskas tikrai jau apaugė, viską tai sunku suprasti, kur čia dar kokie kelmai, bet ai, gal čia dar yra, kaip spėjau. Jo, turėtų būti čia. Įdomu, ar čia jūs labai giliai šiemet bulvės, ar ne? Kolorado vabalas. Ai, įdomu šalies. Viena. Na, iš vieno kelmelio visai neblogai prisirinkau, pažiūrėkite. Na va, bulviko šia pavyko. Vidu iki kaimo, nes man reikia pačius paimti medaus ir šiaip tiesiog aplankyti. Dabar, sakė, jau viskas. Golfiukas parduotas, išvažiuos, nebe mūsų bus. Reikia atsisveikintis, jau golfiuką irgi daug metų jam jau buvo su mumis, tai taip, te, golfiukai, te. Home. Užrašyta va kapšelį maisto žuvim, 20 eurų. Žiūrėkit, lordas, kaip nerimsi, žiūrėk. Oi, tu. Ei, ką, aš čia. Nu ką, reikia bandyti skuštis. Kai naujas žmogus. Dabar man reikia dar susisiekti su Malaizijos universitetu. Jei kas nežinote, studijavau Malaiziją, galite pasiekti, tenai yra tikrai daug epizodų apie tai. Tai jie man jau ten turi gražinti, ta prasme, depozito už mokslą, nes man reikėjo biškį susimokėti. Šios dalykus turi man reikia sutvarkyti, bet jie man dar netrašo. Dar jie neatsintė man dokumentų, kad aš baigiau tenai studiją, tai dar ten visų pažyminių surašyti. Dar jo, tokie jie tikrai pasimetė ir man reiktų biškį paskubėti, bet jie kažkaip labai mėga. Žiūrėkite, koks man aktyvis. Pram, visai nieko. Na, šių kojinės nedrižuotas turėtų būti, bet šiaip toksai geras kažkur buvo važiuoti, pavyzdžiui. Taip. Rimtai atrodo, man patinka. Na va, atvykau dabar dar į senukus. Pažiūrėsim, ar turi tokių čia kažkur ar ne. Nu va, radau, reikia dabar tik susižiūrėti diametrus ir va susirasti. Bandam uždėti. Nu ką, kol kas tinka panašu. O, prisisuk, gerai. Čia reikės dabar tik tai kažkaip prisukti gerai, tvirtai. Nu ir dar šitą reikia. Irgi va dar viena. Opa. Labai gerai.
Gavau biškį darbą, reikia padaryti dviračių reklamą vieną ir dar dvi nuotraukas reklaminės. Oi, tas aš patramau, na va. Praeitame epizode kalbėjau, kad tenai yra jau Johnny mygtukas pas mane. Tai jo, tai yra. Ką tik nufilmavau grinai epizodą, tokį biškį privatesnį, tai kas Johnny jį pamatys, kas ne, tai ne. Nu ir iš dalies reiktų pasidžiaugti Lietuvos vasariško oru, nes jis tikrai visai neblogas. Visi čia mano mėlynės, batonas, nors kur jūs laikotės pienas. Šiandien turėjau daug darbo, nes vakar naktį prisimtė praktikai sumontuoti 3 vaizdyrašus, iš viso vienas būto vaizdyrašas ir 2 kelionės. Nors iš tikrųjų ten kelionės gal netgi ir 3 reiktų pabandyti padaryti. Vaizdas visai gražus, ta prasme, kad čia montuoju, bet nufilmuota kai kas, nu tai tiesiog taip, nu nežinau. 6-7 vaizdyrašai. Padariau tiek. Na va, kažkas tokio. Reikėjo padaryti coverius Facebook'ui dar atsinti 7 valandą, tai va, nežinau, šitas tai nieko atrodo. Auga derlius. Aš dabar galvoju šiai pasiimti 2 poras vieną pigesnių, kad galėčiau va žaisti, bėgioti, ten daryti bet ką ir su kitais tokia biškį tvarkikesnė, kad būtų biškį, nu, ta prasme, ilgesnio laikymo garantinė geresnė, kad būtų. Tai va, pavyzdžiui, už 28, nu, bet baisis biškiuką. Nu, aš jau galvoju, va šitie va, visai nieko, aišku, kaina vis tiek savo laiko, 46 eurie, bet visai gražus, visai gražus. Nepasisekė, mano dydžių nėra. Planas buvo daug ką šiandien apsipirsti, daug ką susižiūrėti, bet žinokite, nieko nebematau, ką mačiau, pavyzdžiui, savaitės vidurėje, ir kada ten aš buvau nusižiūrėjęs daiktų, tai taip biškį apsigavau. Nebėjau įkodį spaudą, tai bandžiau visą atsaskį. Tuo žaliu ežeru, nors nelabai dabar žalias jisai. O, žmonių, tai tikrai, bet nustebau kiek daug. Dabar, kadangi, kai buvau apsiprekinti, radau jokių beveik drabužių ir batų, reiktų pasižiūrėti viską internetu. Kai rodžiau tą savo aprangą, tos jos taip ir buvau nenusipirkęs, todėl reikia mano irgi internetai užsisakyti, nes jis man visai patiko. Reiktų pabandyti va šitą būtent dalyką pasiimti. Na va, tas įvyko, dabar viškai toksai gyvenimas toks mano, va, išskalbti drabužiai, iš jų reikia susirinkti. Nors pirmiau, dar va pasidalinsiu, ką mano mergina padarė, valgyti troškinys, reikia tik dabar pasišildyti jį. Na, ar dar turiu arbūzą, kurį man reiktų įveikti, pažiūrėk kokio dydžio, kaip manote, įveikčiau ar ne? Reikia pabūti vadinamą šiukšliadėžę, nes, sakykim, kas yra maistas ir jei išvažiuoja, jau, sakykim, vėl pas savo tėvus, į namus jų, pabūti, tai reikia viską suvalgyti, kas yra, kas pavyzdžiui, genda. Kas negenda, tai viskas gerai, bet kas genda, tai reikia suvalgyti, todėl va dabar, pavyzdžiui, arbūzą, tai reikia įveikti kažkaip. Ai, ai, ai. Mano dantys labai jautri, taip, ui, gerai, gerai. Ne, greito valgymo nemoku dabar. Pažiūrėkite dabar per Xbox'ą, ką turiu. Warzone'as, Dragon Ball, Warcraft, Mafia. Visa trilogija šiaip yra, tik dar tiesiog šitą dabar su kuo rašysiu. NBA, FIFA, Ryzen'as, visai neblogai, visai neblogai. Ui, na kaip čia apšvietimas geras, ar ne? Lietuom, aš nežinau, iš tikrųjų, čia. Na, šitam bute, kas pastebėjau, tai man biškai taip su apšvietimus laiko, kaip filmuoju, taip. Keistai viskas, na bet, pažiūrėkite, šitiem batam irgi jau. Pažiūrėkite, jei turite kokių idėjų, kur galėčiau kokių batų nusipirkti, nes tikrai dabar ieškau, net nežinau. Šiaip bet atėkime, matė, remėjų nėra, dabar remėjų nebent būsite patys jūsiai pasuosite Join mygtuką, todėl, kalbant apie Join mygtuką, kol kas turime jau 2 memberius, Emilis Gendrienas ir Edmantas Žiurevičius. Ačiū jums labai. Jei norite ir jūs būti taip pat paminėti, viskas, ką reikia, tiesiog pasuosite Join mygtuką, vis laiką, kiekvieną epizodą pabaigoje, jūs parodysiu, padėkosiu jums, nu ir žinoma. Gausiu vis laiką įvairių kitokiausių papildomų bonusų, todėl įdomina, paspausite tą Join mygtuką. Sutiksime kitame epizode, prenumeruokit, linksime pagal savo draugais ir atsiminkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Sėkmės ir iki. Buvo biržose dar mėsų šventė, kai matau, nesu tokias tokias paaiškinas, va čia dar stovi. Dar kažkas matau sugeda, bet gerai, kad jau rada viską, oi čia kažkas gerai papaišė saulės. Tai va, dabar. Jam dabar pasidėsime šitą, einu dabar žinoma, biškai tokia užspaudė mane visą laiką. Ir tada jau tikrai važiuosime.